Sveiki, ačiū, kad ir vėl užsukote mano kanalą ir ateinu pas jūs su tokia tema, kuri, nežinau, kiek aktuali bus dabar, bet tikiu, kad jinai bus aktuali pavasarį, bet filmuoju dabar todėl, kad manau, kad pamiršiu, kai kurie įspūdžiai pasimiršiu iki pavasario, tai bus ir pačia tokia toks prisiminimas ir galbūt bus naudinga daržininkai. Jeigu jūs nesate daržininkai, tai tikėtina, kad tai nebus aktualu, bet aš kaip sakiau, noriu pasidalinti tiems žmonėms, kurie bent jau prijaučia ir kažką augino, bando ir taip toliau. Pas mane neišvysit kažkokio tai stebuklingų dalykų, kuriuos aš auginu ar kažkokių patarimų, tiesiog aš iš patirties, ką aš šiemet auginau ir kas pasiteisino arba kas ne. Tai pavasarį tikrai matėt, kad auginau čia miegamasis buvo pilnas pomidorų. Vienokių ir kitokių. Derlių tikrai turėjo nemažą ir šį dieną dar turiu nokstančių pomidorų. Ir dabar yra spalio pabaiga. Tai iš tikrųjų jie nesusirgo, viskas tvarkoja, nors tokių požymių buvo. Tai apie viską iš eilės. Aš auginau marušką, šeiką, Red Pear, Black Prince ir bajają šiemet. Ir dar buvo bananų kojos. Tai geltoni. Tai labiausiai šiemet mane sužavėjo Red Pear, kitaip tariant, raudona vyšnia, raudona kriaušė. Aš visus video arba nuotraukas pasistengsiu kažkur uždėti ir pavadinimus tuos, kurių neprisimenu, uždėsiu ant ekrano, kad jūs matytumėte, apie ką aš kalbu. Tai būtent Red Pear sužavėjo tuo, kad tai didelis krūmas, iš kurio tai yra aukšti pomidorai. Ir pasidarė didelis krūmas, iš kurio užaugo labai labai daug stambių pomidorų. Ir nežinau, ar aš surasiu tą video, bet man atrodo, kad vienas pomidoras svėrė pas mane apie 400 gramų. Tai man čia yra wow. Ir jie yra skanūs, mėsingi, jie yra tokie, iš kurių labai gerai gaminasi pomidorų padažas. Ir valgyti jie yra skanūs. Nes dažnu atveju būna tinka arba valgyti, arba konservuoti. Bet toks, kad miksas būtų nelabai. Kitas dalykas yra maruška. Maruška yra žemi pomidorai, ar marufuška, man atrodo maruška, jeigu gerai pamenu. Tai vėlgi užrašysiu visus komentarus, nuorodas, iš kur pirkau, kažką tai sudėsiu irgi. Šitie pomidorai yra labai panašus į mano numylėtinius šeikus. Jų buvo ganėtinai daug, tik tai vienintelis man kažkaip, aš nepamenu, aš esu gana nebe pirmi metai, bet man toks jausmas, kad jie kažkokie kietesni šiemet buvo. Ir ar jie skanus, ar ne, nepasakysiu, ta prasme, jeigu liko man dar sėklų, reikės padaryti kažkada pavasario reviziją savo sėklų. Jeigu jos liko, tai aš auginsiu, jeigu neliko, tai tikėtina, kad nepirksiu antrą kartą, nors šiaip ganėtinai derlingi, viskas tvarko, bet sakau, man truputėlį buvo pretenzijų skoniui, nes toks jausmas, kad tie pomidorai kažkokie yra truputį per kieti. Nežinau, ar čia kažkokios auginimo sąlygos lėmė, ar čia visada tai buvo, tikrai nepamenu. Kitas dalykas, ką jau paminėjo šeikai, tai šeikai yra mano giminė patys labiausiai numylėti ir vis auginu daigų, visi manęs būtent šitų pomidorų prašo. Bet pas mane šiemet pirmiausia, aš pati padariau klaidą, kad sudindama kažkaip supainiu ir vietoj bajajos atidaviau šeikų ir pas mane šiltnami, man atrodo, buvo gal 4 šeikai tik tai, jeigu gerai pamenu, ir daug bajajos, kuri yra mažiukai, smulkus pomidoriukai, kurios pirmiausia, kažkas labai valgė, antra, jų labai daug skinti ir, na, nežinau, man nepatiko. Ir bajajas, aš manau, kad aš tikrai nebeauginsiu, nes turint savo šiltnamį, tai yra vietos švaistymas. Apie šeikus, tai aš juos sodinau, jeigu gerai pamenat, na, gal uždėsiu kažkur video, toj pusė, kur yra rytinė saulė. Nežinau, kaip tai nutiko, bet mano šiltnamis yra stiklinis. Pradžioje pradėdami aukti, visi šeikai nudegė. Visų lapai nudegė ir tikrai buvo labai negerai. Iš kitos pusės, kas labai keista, atrodo, kaip tik turėtų pietų saulė būti ta kaitriausia, bet būtent rytinė iš šitos pusės nudegino. Ir po to aš dėjau agro plėvelę, visur viskas tvarkojo ir ta prasme augo ir viskas gerai. Šeikai vieni iš pirmų susirgo. Ir vieną šeiką rovė šiusiu anksti, po to visi, realiai daugiau mažiau visi buvo sergantys. Sergantys turiu omeny, kad jie, na, pomidorus gal išmedžiau kokius 2-3. Bet krūmus teko išrauti. Tai kaip pradžioje, ką minėjau, kad nesusirgo, tai to prasme sergančių buvo, bet aš purškiau revikur ar kažkas panašaus. To prasme, pirmą kartą gyvenime tai dariau, kaip sakau, neliaudiškom priemonėm.
ir tikrai sustabdžiau tą plitimą ir viskas tvarko. Bet šiemet vasarą turėjom tokią, kokią turėjom. Žodžiu, šeikai šiemet man truputėlį pavedė, bet vėlgi aš sakau, turbūt čia yra augimo sąlygos, nes, na, žemė man nepažįstama ir tiesiog nežinau, kas buvo daryta iki toliai, kuo trešta, netrešta ir taip toliau. Kitas dalykas, ką minėjo pradžioj, tai yra Black Prince. Šitie pomidorai irgi, jų aš sėklų tikrai žinau, kad turiu, nesėjo tik tai keletą, bet man jie nepatiko. Pirmiausia, kad tokia, kur yra tamsūs pomidorai, juos labai lengva nepastebėti, kad jie išnoksta. Man yra taip, kad jeigu paprastas pomidoras, jisai pradeda po truputį keisti spalvą. O su šitais buvo taip, kad stovi pomidoras, kabo, ir tada staiga bam, jisai yra jau tamsus ir jisai yra iš karto ištežęs. Tai tas tikrai nepatiko ir manau, šitų neauginsiu. Dar šiuo metu šiltnamyje yra kažkokių pomidorų, kurie trys, man atrodo, išdygo nuo buvusių šeimininkų, nežinau, kas ten tokio, bet yra aukštis, smulkas, kikytės ir patys pomidoriukai yra vat gal tokio dydžio. Jeigu rasiu foto, uždėsiu ir, žodžiu, jie šiai dienai noksta po truputėlį, jie irgi labai panašus tos Black Prince, bet man atrodo, pagal dydį, bent jau tą, ką rašo prašymę, tai ne tie. Gal tiesiog čia yra kažkokie jau smulkesni dėl to, būtent, kad tai yra savaime išdygę, nežinau. Ir dar vieni, kuriuos auginau, tai yra bananų kojos vadinamos. Jie man prieš tai nepatiko, paskui va šią vasarą labai patiko, nes aš šiaip nemėgstu saldžių pomidorų, bet šiemet labai gerai vedė, labai gerai noko, tai neaukštas krūmas apie metrą aukščio maždaug. Bet liko paskutinių gal kokie 5 pomidorai ir jau kabo mėnesį laiko ir visiškai nenoksta. Tas yra labai labai keista, kodėl taip yra ir aš jų sėklų nebeturiu ir tikėtina, kad nebeauginsiu. Na, tiesiog galbūt išbandysiu kažką visiškai naujo. Ką neauginsiu tikrai, tai pirmiausia, niekada gyvenime daugiau nepirksiu sėklų, morkų sėklų juostose, nes tai yra vietos švaistimas, tai yra laiko švaistimas. Antras dalykas, bandžiau šiemet auginti morkas juostose, tai yra neraudonos, violetinės, baltos, geltonos, tai... Kamera išsikrovė, tai parodysiu taip. Buvo toksai rinkinys baltos, raudonos, nu, fioletinės, kitaip tariant, ir geltonos. Tai, žodžiu, užaugo labai va skirtingai. Šitokios spalvos tik tai šitos dvirtai yra, nu, gal dar kažkur iškapstysiu. Ir esmė, kad, nu, man nepatiko, nes prastai sudygo. Nepasiteisinu, nes tos fioletiniai raudonos, man atrodo, aš vieną turėjau morką, šiaip susėjau ganėtinai nemažai, išdygo ten su tokiais tarpais. Tai tos, kurios užaugo, buvo kaip runkeliai. Ir kitas dalykas buvo tai, kad juos labai puolė būtent šitas morkas, tris puolė kažkokios musytės. Tai nežinau, kodėl taip, nes visur kitur, kur augo morkos, nieko tokio nebuvo. Bet va šitos sudygo retai, užaugo bet kaip ir labai puolė tos musytės. Tai šitas tikrai ne. Ką dar šiemet auginau, tai kalio kopūstus ir jie pas mane labai gražiai augo, aš jų planavau daryti čipsus, bet tada kirminukai nuvalgė iki kotų visiškai ir tada jie vėl taugo naujai ir dabar mes juos tiesiog naudojam salotam ar kažką kai daryti ir taip tų čipsų ir nepasidarėm. Tai nemanau, kad auginsiu, tiesiog pažaidžiau, pabandžiau iš savų daigų, užsiauginau, viskas tvarkoja, bet, na, tiesiog labai pasiteisinu ir vėlgi žydi, kaip sakiau, dabar spalio paskutinės dienos, tai po šiai dienai pas mane žydi mano užaugintos petunijos. Mane stebina, kad aš sugebėjau išauginti tokius daigelius, stiprius, kad viena gėlė yra didžiulis toksai puodas ir tebe žydė, nors yra šalta, aišku, jinai yra pakelta, sakykime, laiptiniai, vadinkim taip, tai yra tokiu metu dar žydė. Ir nepasižymėjo šito, bet auginau sukutį tą vadiną, į pamėrą, į mapėją kažkaip tai pavadinimas. Irgi man labai patiko, auginau ant laiptų, bet vėlgi per maža talpa, galbūt dar kažkokios priežastys, tai galbūt reikėtų auginti ant žemės kažkur ir tiesiog leisti lipti, tai turėtų tikrai būti labai labai geras efektas. Tai, žodžiu, šitą irgi auginsiu. Kas dar, kas labai pasiteisino, tai cukinija Green Machine iš Lidlo. Solveiga Skūnė Instagram'e tikrai dalinos nekartą būtent rekomendaciją šitų cukinijų.
Ir aš nesu tas žmogus, kur skinavo tokias cukinijas. Taip, skinu, jeigu tai yra tik pradžia, tai yra pirmos ten džiaugsmas ir visa kita, bet pas mane tikrai yra ir tokių, ir ta prasme, man tikslas yra, kad aš turėčiau kuo ilgiau šviežių. Ir taip aš užsišaldu, taip aš vasaros metu gaminu, bet aš vieną kitą leidžiu ir užaugti. Ir šiai dienai turiu gal kokių 10 cukinijų užaugusių, kadangi moliūgai neužaugo, tai jie tik dekorai, tai tokie mažuliukai, bet... Cukinijos būtent, tai aš jos puikiai išsilaiko pas mane ir, sakykime, metų, man atrodo, gal Liepos mėnesį sunaudojo iš praeitų metų paskutinį, ne cukiniją, bet molių miksas, vadinkim, balta cukinija, va taip, apvali. Ir puikiai išsilaiko ir viskas su jie yra gerai, tai tiesiog aš visada taip stengiuosi turėti ir paauginti, nors žinau tikrai, kad yra žmonių, kurie yra nusiteikę, kad tu tokių... kiaulinių cukinijų neauginti. Tai jeigu trumpai, aš pirmą kartą gyvenime dariau tokį dalyką, kad sėjo cukinijas daigais ir paskui suotinau į lauką. Tikrai pasiteisino ir šiaip ir buvo parašyta, kad jas taip galima daryti. Truputį bijojo, bet man atrodo, aš turėjau ne du daigus, aš pradžioj turėjau daugiau, keletas ten neišgyveno. Ir vedė, liko finale du. Ir vedė tikrai labai gerai, labai labai esu patenkinta. Iš tų būtent, vadinkim, moliūginių šeimos turėjau kobrą moliūgą. Niekas neužaugo, nedygo ir panašiai. Turėjau raguotus melionus. Visiškai augo labai labai lietai ir jokių net nežydėjo, vaisių jokių nebuvo. Turėjau arbūzų. Tai arbūziukus du nuskynėm, bet buvo toks maks kaip kumštis dydžio. Šiaip žiauriai skanus. Tikrai viskas tvarko ir ten buvo... Aš parašysiu pavadinimą, nes pirkau žalios stotelės, bet nesu 100% tikra, kadangi pas mane buvo taip, kad mes ėjom su Aišio arbūzus ir vienu momentu kažkaip ten viskas persivertė, nes žinau, kad sėjom po dvi sėklas, tai vienam išdygo 5 sėklos, kitam niekas neišdygo, tai neaišku, kaip ten buvo iš tikrųjų, bet vėlgi raguotų melionų, manau, nesėsiu, tų kobrinių, nežinau, ar turiu sėklų, bet pažaisti, pabandyti, kodėlgi ne. Ką norėčiau kitiem metam, tai tikrai daugiau moliūgų, nes dabar reikia irgi, vaikam reikia į mokyklą Halloween'ui, neturim, sau norim pasipuošti, irgi neturim, na, žodžiu, sudėtingai. Kitas dalykas, ką bandžiau auginti, bet manau, kad kitais metais irgi neikuosiu vietos, tai žemės riešutą, užaugo man vienas riešutas, tai buvo pasižaidimas, pabandymas, ar įmanoma, tai įmanoma užsiauginti. Aišku, reikėtų matyti tų kokybiškesnės sėklos, nes iš 10 sėklų pas mane išdygo tik tai vienas ir užaugo. Kitas dalykas buvo rekomenduota tokia žalė druskė, kuri pas mane išdygo, neišdygo per visą vasarą, neišdygo pavasarį, kai reikėjo, o išdygo dabar. Tikiuosi, kad tai jinai, nes pagal vaizdą tai panašu ir pagal vietą tai panašu, tai reikėtų paragauti, ar tai tikrai ta žalė. Bet tiesiog, sakau, prisigaučiau rekomendacijų ir visiškai nepasiteisinu. Ir dar auginau ilgavaisius agurkus, kurie man labai labai nepatiko, tai todėl, kad jie buvo labai labai karti. Iš pradžių galvojau, kad tai yra problema, kad aš galbūt perlaistau arba nepakankamai laistau. Pasirodo, visi kiti agurkai buvo tobulai geri, tik tai būtent ilgavaisiai buvo visi kartus. Tai, žodžiu, baigės to, kad aš juos išroviau, tikrai pro vlogus matė, tai išroviau ir baigėsi man tas ta kančia, nes vedė labai gerai, bet tų agurkų valgyti tiesiog nebuvo įmanoma. Ir dar kas, tai auginau, man atrodo, 3 ar 4 rūšių paprikas, tai tiksliau vienus čili pipirus ir 3 rūšių paprikas, tai čili pipirai noksta po šiai dienai šiltnamyje. Ir 2 rūšių, tai fioletinės ir oranžinės paprikas. Tai fioletinės man norėtųsi, kad būtų didesnės, irgi esu rodžiusi vlogose, kad jos mažulytės pasidarė, nu, nepasidarė, o buvo tos oranžinės tik pradeda nokti, tai jos normalaus dydžio paprika, viskas tvarkoj. Na ir gavau dovanų daigų tokių, nežinau, kaip vadinasi ta veislė, bet tokių mažiliukai, pipiriukai. Jie laikosi ilgai, veda gerai, pats vaisius ganėtinai kietas ir būtent dėl šitos priežasties jie visiškai kitokio skonio, na, net sunku paaiškinti, jis gerokai kietesnis negu paprasta paprika, senelis yra gerokai storesnis, būtent dėl šitos priežasties atrodo, tu paimi mažą tą mažesnį ženkliai vaisių, bet paprikos kaip ir tu turi pakankamai daug, nes tiesiog, na, tos tuščios erdvės yra gerokai mažiau. Tai ir skonio visai patiko ir mano vaikai kaip obolius jas triaukšdavo, tai dabar nėra nunokusių, tai kaip sakant, gal buvo nunokusių, bet irgi
suvalgė. Tai šitų tikrai būtinai auginsiu, nes ir atrodo gana įdomiai. Ir kaimynė man davė slyvų, tai mes apsikeitėm, aš jai daviau tą paprikytę, vadinkim. Bet kokią ten veislę, aš nežinau, irgi įdėsiu nuotraukas. Tai žodžiu, apibendrinant, šiemet pasisekė, kažkas nepasisekė. Dar reikia atsukti ir pažiūrėti, kokios veislės buvo ir dikelių gavusi dovanų, kai iš auginimo pats pirkau. Tikrai labai buvo derlingi, labai greitai užaugo ir nesumedėjo ir nežydėjo. Tai tikrai labai labai buvo patenkinta. Tai ten Rolex, Rover, kažkas tokio. Ir būtent granuliuotos tos sėklytės. Kitas dalykas, kas dar labai patiko, tai kad aš pasėjau vasario pirmom dienom dar po sniegu. Pasėjau morkų ir dėl to, man atrodo, gegužės pabaigo ar birželio visiškai pradžioje, aš turėjau jau savų morkų. Tai visi dėl to stebėjosi, bet būtent vasario pirmom dienom pasėjosi, puikiai viskas užaugo. Kas nepasiteisino, tai šiemet visiškai neužaugo burokėliai. Ir bandžiau geltonuosius burokėlius, finale paragavus, tai yra grinų griniausias runkelis. Ir nežinau, kame ten šaknys ir kuo jie ten ypatingi. Na, toks keistas dalykas. Šiaip dabar man išplaukė irgi kalbant, kad iš kur aš perku sėklas, tai perku sėklas, na, senukai ir matažas, ką randu. Taip pat perku daug žalios toteliai ir šiemet pirkau iš augim pats. Nenoriu niekam daryti antireklamos, bet būtent tai, ką pirkau iš tenai, labai labai prastai dygo. O pušis, mes sudygo ne viena, bet gal su pušimė šia tas bonzinės, kur bonzai daryti, gal ten kaiškai procesą pažeidėm. Iš ten pat pirkom žemės riešutus, kaip sakiau, prastai sudygo, kobra prastai sudygo. Tai tiesiog, na, ašuotė, man atrodo, nepamenu ir iš ten ar ne, bet tiesiog, na, kažkaip nepasisekė man su būtent iš tenai pirktom sėklom, nes dabar net neatgaminu, kas iš ten užaugo. Tik tai dovanuoti ridikėlį, turbūt. Tiek apie mano daržo sezoną, ką aš auginu, ką aš dariau, galbūt gavosi čia viskas nelabai ryšliai, bet tiesiog susirašiau dalykus, kuriuos būtinai noriu paminėti ir bekalbant išplaukė, ką dar norėčiau pasakyti. Ačiū daržininkams, kurie buvo kartu daržininkams ir gėlininkams, turbūt reikėtų sakyti, arba tie, kurie prijaučiat jiems, arba norit kažką išbandyti. Jei norėtume tokių video ateityje, tai būtinai rašykit, pasidalinsiu tuo, ką žinau, ką bandau, kaip darau ir taip toliau. Tiesiog kartais atrodo, žinių yra ir kažkokiu tai, na, ir žinių, ir bandymų daug tokių yra, bet kartais atrodo, kad tai visi viską žino ir niekam čia yra neįdomu ir neaktualu. Tai jeigu įdomu, tai tikrai būtinai parašykite ir ateitie nufilmuosiu tokiu video plačiau, daugiau ar apie gėlės, ar apie daržovės, ar dar kažką. Tai ačiū, kad buvot kartu ir iki sutikimo kitose video.